Na kągi, skaičiu visi, su jumis sveikinuosi ir vėl šmuškutis. Ir šiandien epizodą, kai matome, mes esam Norvegijos jūroje, vėl sugrįžtam. Taipogi, šiandieną gaudysim kalmarus. Tai va, taip atsirado jiems potas, aš tai turiu pirmą žuvį. Tai va, jau gaudžiau vakar per streamą, taip toliau, bet šiandieną irgi nusprendžiau per video pagaudyti. Ir norėčiau dar greitai apie vieną dalyką pakalbėti. O, Blue Whiting, 300 gramų, ok. Šitą rūšį vakar irgi tik taip pagavau. Tai buvo restartas serverių. Vien žodžiu, vėl pabuffino, galima sakyti, mūsų sistemas, taip toliau nepabuffino, vien žodžiu, padarė taip, kad blogesnis kaibimas būtų. Tai ant jigging sistemos ir file sistemos. Tai dabar jau netoks geras kliovas bus tai Norvegijoje. Ir taip čia sėliau ranėjo uždirbti ir dabar dar labiau neišės. Tai, nu, ką padarysi, aišku, ant pilkerių buvo nieko neparašyta, tai ką dar tas pats liks, žiūrėsim kaip čia bus. Tai va, bet taip, tai šiandieną esu 115 metrų dobėj. Štai čia va, kai matot, gangeli dobė, čia yra E5 kvadratas žemėlapyje. Ir, žodžiu, pilkeriaudami, va, tai va, gaudysim mes kalmarus. Tai va, kalmarai šiaip duoda belenkai gerą silverį. Daug labai nepagausit, kažkur tai skaičiu iki 10 per valandą jų pasitaiko. Ir būtent va, maždaug čia jie ir kimba. Vakar čia gal kokias 3-4 valandas pragaudžiau, palyginus gan ilgai, 4 procentų pakeliau, taip toliau. Turėjau kem 6,3, kai matot, tai tikrai labai neblogai. Tai va, žodžiu, nuleidžiu masalą iki 35 metrų gylio. Kaip žinot, kiek nuleidžia, tai nusipirkit šitą vaivorykštinį valą ir va štai čia jums rašys, apytiksliai, keli metrai gali būti neteisingai, bet taip tai viskas normaliai. Tai va. Gaudom kažkur tai tram 5 metrų gylyje, tiesiog sustabdau ryte ir tada va taip va, kilnoju, pilkeriauju ir kažkai tai va žvejuosim. Tai va, gaudau taipogi su pilkerio sistema, 60 kilų pavadėlis vis tiek naudoju, kokius, o turim žuvį, antrą jau. Kilnoju, bet aišku, jau tokių dalykėlių turiu, kuriem reikės procentą, jeigu norėsit naudot, galima bandyti ir tiesiog su pilkeriu ir ten saidos file. O, pirmas kalmaras, va, 300 pm, 1 gramas. Ok, not bad. Štai išsimetam, tai va, gaudau su 125.06 pilkeriu. Štai šituo va, fire stick, glow stickas, fire tubes, turėt flow scent tubą ir file stripas saidos. O tas file stripas, tai čia yra toksai mažiukas, kai matot visiškai. Tai va štai, bam, tam 5 metrai, viskas nuleidau. Ir va štai čia, va, kai matot, fillet of sight, va štai šitą pasidarius esu. Va šiaip labai lengva pasidaryti, tiesiog reikia saitą pasigauti. Saitas čia galima skaiti beveik visur kimba, tai labai tokia lengva žuvis. Ir nuleidžiu, ir tai va, pum pum, palaukiu, pum pum, palaukiu, kol valas vėdas įtempia. Ir matot, va štai čia, va, atsiranda pirking dalykėlis, ta taktika vadinama, ir tikrai labai neblogai veikia. Tai va, aštunkojus vakar kilogramą buvau pagavęs, tai davė man, kiek čia galbūt, 50-60 silverą, tai labai neblogai, sakau, jie moka. Taipogi šitam spote pastaiko nemažai ir pollock, pollock irgi labai geras silverį duoda, ir taipogi whiting. Tai va, šitos va, tris rūšės, sakyčiau, yra pagrindinės, va, tarinas aštunkojus šiam KXP. Va, už tokio dydžio yra kokių 40 silverio. Tai va, štai mano aštunkojus vakar irgi pagautas, tada eina whitingas, va, spiralis vienas irgi, štai čia va matot, ir pagal XP matos, kad labai gerai duoda. Ar dogfishą čia vakar pagavau, tai irgi labai nustabu, dar nuo žuvis. Gerai, štai greitai išsitrauksim, pažvijuosim, paskui naisim pro žuvį, dabar happy hour yra man, tai biški ir procentų pakelsiu, kas irgi neblogai. O, makarėlį va irgi dar kimba šitam spote, pamiršau paminėti. Makarėliai irgi taipogi viena iš tų rūšių. Dabar bandau suras, kur yra mano makarėlis. Makarėlis, bet nerandu šio kažkaip. Bet irgi čia vakar buvau pagavęs virš kilogramo. Man buvo whiting 800 gramų, irgi čia pasigavau. Tai irgi labai neblogai, sakyčiau. Jau toks neblogas dydis. Kaip jam trofėjus, nežinau netgi kiek, bet spėko šiasi apie kilogramą turėtų būt. Ir viskas. Tai va. Žodžiu, štai tai va, kilnoju. Ir makimba visai neblogai žuvis. Tai va, neturiu jokių taškų, nieko išsidėjęs, mano miškirėčiai man rodo zuoda.
Lyg ir jo, vieną tašką pirkiu rig. Taipogi dar tik vieną trofėją ir turiu pagavę šitam žemėlapį, tai yra kas per streamą dar buvom pasigavę mes jį. Irgi visai įdomi. Tai va, pabandysim pažvijot, pažiūrėsim, ko čia gero pagausim. Va taip, tai jie, pagrindė, čia aštunkojai, ne aštunkojai, kalmarai. Aš visų maišau aštunkojai su kalmaru, vakar streamą užvadinau. Kaudom aštunkojus, nors kaudom kalmarus. Apšt, vėl žuvis, kai mato, kibimas tikrai labai neblogas yra. Bet, nu, vis tiek reikia tą taktiką normaliai padaryti. Strong pirking bandžiau vakar, bet kibau pagrindė saidas. Ant tos, tai va, taipogi dar pagau grūzą. Arpien squid, 300 gramų. Pagau polok grūzą būtent iš tam vaspote. Ir tas tai grūzas mano yra, kažkur tai ten, tam, šiam gramų nutropų. Jo, matot, 57 gramų nutropėjos. Čia trofėjus nėra labai lengvas toksai, jau iš tų sunkesnių polo. Tai va, būčiau turėjęs ir trofėjų dar polo, kad būtų labai nuostabu buvę, bet ne va, aš taip mes sugalvoju grūzą duoti. Bet ką darysi? Mane grūzai tikrai mėgsta. Ir ką tu desakysi, vis tiek aš jų pagausiu. Bet va, matai, kivimas tikrai labai neblogas, turim jau 3 kalmarus, aišku dabar yra rytas. Diena biškai kitaip ir naktį, bet taip tai pagrindinis kliovas, sakyčiau, yra ryte ir vakare. Vieną irgi pagausit jų, bet ne tiek daug. Aš taip toliau pilkeriaujam. Ir bandom pagaut, galbūt ir didesnių būtų labai neblogai. Profesijas tiksliai pasakiusiai, nežinau kiek yra. Man rodos 2 kg gal. Kažkas tokio. Šitam pažįstamas turi vien čia šitą trofėjus, nespėjau. Siek lyginį skaičių kokį padaryti, tai būtų 2 kg. Tai va, štai vėl žuvis. Ką čia turim, tai pamatysim. Tikriausiai kalmarą. A ne, blue whiting. Va, štai irgi šitam spote kimba, kas irgi yra visai įdomus dalykas. Štai, užsimetam. Tai jau leidžiasi ant dugno. Nu va. Vėl, nuleisim ir toliau pilnuosim. Tai va. Kitas dalykas, ką jie dar padarė, tai pakėlė kainas. Ten čia nislyperio, kuojos, tarano, bliko, dacas, man rodos, irgi. Taip, kėlė kainas ir pakėlė taipogi XP, kokį gauna. Tai čia yra gan nemažas pliusas, sakyčiau. Šitas tikrai geras dalykas yra, o kiti dalykai tai jau nelabai sakyčiau tokie. Tai va, štai, darom, kilnojam, pirkim, kai matot. Dabar didelės labai bangos nėra, tai gan patogu, nes kai didelės bangos būna, tai iš viso valas labai nešas į šoną ir tada neišėina tas pirkim, tai sunku palyginu žvejot. Ką, bet taip, tai dabar yra 2 šilumos. Wow, pirmą kartą matau, kad taip šalta būtų, kad to čia taip gerai kimba. Matyt, šaltis yra gerai. Dabar vien čia šilumos, įdomu, kiek naktį bus. Gal netgi minusą pasieks. Va, štai, turim vėl žuvį. Jau tikriausiai ne kalmaras. Jo, kaip mat, čia turim hakį. European hakį. 22 gabalai XP. Super, tikrai neblogai irgi žuvis. Tai va, gaudom toliau ir tada tikriausiai susitiksim, kai būsim spawnę arba eisim pardavinę žuvį. Tai va, dabar dar pažvėjau. Va, baigiau žvejybą. Kai matot, štai ką pagavau, 49 minutės, visos valandos negaudžiu, kad va. Makarelių, skumbrių nemažai visai, saidų, whiting, štos, net nežinau, kai šitie per žuvis lietuviškai, bet bent jau chatmarkeriai tai labai gerai ir pinkelių duoda ir silverio visko, bet tai chatmarkeriai kažkaip nepakliuvo. Tai va, bent žodžiu. Einam greitai dar iki kafe, pasižiūrėsim, galbūt orderis koks bus. Ir kai matom, reikia visko, ko neturiu. Tai va. Tada einam greitai iki fish marketo, tai va, parkiam 9 minutės, va, 300 beig silverio. Nu, čia labiau toksai spotas, sakyčiau, aštunkuoju į kalmarą, o šitą pabandyti pasigauti kažkaip, tai va, kaip be būtų keista, tokiu nepagau nei vieno. Bet jo, vakar irgi gaudžiu per streamus, tai virš 1000 pasidariau, vienas du gal kažkas tokio, per ten 2 valandas, tai 5-600, tai sakyčiau, visai neblogai buvo. Tai va. Bet va, pasigavo, matot, tas 7-7-9-50 kelių davė, tai tikrai labai neblogai. Skumbrių va pasigauna, tai kas norit masalo, va, saidų yra visko, galėsit pasigaminti, pasigauti, taip toliau. Tai bet taip, tai šitam video bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam paspausti, naikštis kramiktuko. Galit prisijungti Discordą, nordai yra aprašyme po video, galit taipogi prisijungti Russian Fishing 4 čatą. Taipogi Discord yra kanalas pavadinimo anketos, ten užsipildę anketą galėsit pakliūt. Taipogi va čia varbūnų, 273 žaidėjai, labai aktyviai sakyčiau čia viskas klostosi. Tai va, bet taip tai viskas, ačiū kad žiūrėjo, nepamirštam like, subscribe mygtuko ir susimatysim kitą epizodą. Iš vieno ir iki.